Šiandien mes su draugais keisimės dovanom. Yra du žmonės, kurie ištraukia tą patį žmogų. Ir yra vienas žmogus, tai esu aš, kuris nupirko dovaną, kai buvau Barcelonoje. Ir netilpo man jinai lagaminą, tai išsiunčiau ją paštu ir jinai vis dar netėjo. Dėl to aš tam žmogui šiandien dovanosiu popierių, ant kurio parašytas siuntos numeris jo dovanos. Ir jis galės rašyti intiką ir tiesiog žiūrėt, kada ateis jo dovana. Nėra už ką, kad aš toks geras, nėra už ką. Turiu tokį žiaurį gražų pakavimo popierių, tai supakuosiu kaip tik į jį dar tą visą. Įdėjau tavo kelį čia ir va, pakavimo popierius. Ei, o tai tu pamelvai, kad dovana netėjo? Ne. O tai kas čia dovana? Ne, tai čia Amandos tevam. Ai, aš jau galvojau, kad Andrius tokių saldainiukų galėjo nupirkti jį. Ne, va, mano dovana. Čia jau Andrius. Žiūrėk, koks gražus pakavimo popieris. Tylėk, šunė, mes filmuojam! Pažiūrėk, koks gražus. O, nerėk, ant šuns. Tu ko jis rėkia? Deima rašo, kad jau atvažiavo mūsų pasiimt su Lina. Einam. Pala, čia Ernis. Ne, ne šitas. Kur Deima? Atsiprašau, kaip kvepuoti. Pala. Atsiprašau, bet ačiū. Ai, kokie gražiai kepurė pasavim. Atsiprašau. Atsipa, tu irgi sakėt. Audi atsinaujino biškelį. Update tai rašėt. Išvalėm. Išvalėt, ne? Tikrai gražiau atrodo. Galiu dabar aš kalbėt. Galiu susičiaptau visą dieną šneki šiandien. Ok. O tai ką jūs darysit su to, kur du žmonės tą pačią dovaną ištraukia? Nupirkam universalią dovaną, kad tiktų visiems. O tikiuosi aš būsiu ir gausiu BMW universalą. Ačiū. Niekada šiaip nepirko dviejų, nu, bet jau kartais nupirko du. Tai kaip pakuoju, visada prisimenu tą, kur darė pirlik, žinai, tą challenge'ą, kad daugiau suvalgyti hamburgerą. Ai, kur apgavai visus, kad suvalgyti tik pirmą? Aš daugiausiai tikrai suvalgiau. Sunku laikyti labai, žinokit, davai greičiau. Pas mus daug daiktų, nu. Oh my god. Davai greičiau, nu. Nu, taigi daiktus laikom. Nu, nieko nėra namuose. Jo, nėra ir laiko šitą, ne? Deima! Iš kur katinas? Iš kur katinas? Paleidau ir sučiu apsakyti. Galit greičiau atidaryti duris. Pasistas 98, toks 30. Kuris jau tam aukštė? What? 20. Ai, jo. What? O kas po ką paspaudė kilintą aukštą? Aš šeštą paspaudžiu. Kilintas, ai. What? Aš jau sakau, kodėl 98. No way. Ten miauksi, ten apsa turbūt. Oi, dieve, gerai, kad nieko nebuvo. Kodėl man šeštas susišvietė? Aš nežinau. Galiu važiuoti. Atei greitai. Kodėl? Ką? Vėl tas vaikas. Dabar jau tikras prankas. Nu. Kas? Ar jau tai laiko? Žinau, kad mums labai sunku su daiktai. Labai sunku daiktų tau. Krenta daiktai, atidaryki. No way. Mane širpuliukai. Neįsivaizduojat. Zdrav, kambariokas. Oho. Stalas paruoštas. Jau atnešti mišrainį. Na kągi, mėlėji, atėjo laikas keistis. Atėjo laikas tostų. Atostas yra toks. Dabar keisime dovanomis. Tai aš, kadangi sakės kažkas, kad aš esu šeimininkas, tai pradėsime nuo Roko. Gerai, Roko, kam dovanoji dovaną? Aš tai save išsitraukiu. Eik tu. Tu rimtai? Jo. Rimtai? Tik rimtai? No, kodėl rimtai? O kodėl aš tik rimtai? O kodėl aš tik rimtai? Palauk. Aš to sakiau, tikiuosi, kad Rokas pats savęs neišsitrauks. Tai tada manęs paklausiu, Barcelona ir tada. Ai, nu galvoju per vėlą vis tiek. Gerai, tai ką savo nusipirkai? Palauk. Ai, nepamintai. Aš išsitraukiau Richardą. Bet, gerai, nu tai dabar aš nešiu dovaną. Jau, kad plakščiai pasakyti. Tai atėjo su to. Pamiršau.
prašau. Gal tu norėjai man. Ten laiškas iš Paryžiaus. Galvau, kad perku sidabrinį pakavimo popierį, pasirodo permatomą. Čia kur mes Deimo norėjom Maksui ir mes dar galvom, gal permatomą? Jam reikia video, tiesiog iki 10 minučių, bet jam dėl to ir užklijavo tiek. Ai. Kasgi čia? No way! Čia siuntos numeris. Galvojau mašinos min kodą. Tai čia reikės įkeisti, ne? Aš siunta tavo vardu turbūt, ne? Jo, tai aš paimsiu. Gal tau šitą duoti? Ne, ne, pasilik, kad galėtum žiūrėti, kad atėjo. Ai, kad atėjo. Dabar reiškia dovanoja ryžą. Jo. Aš ištraukiau... Save. No way. No way. iPhone. Mašina. Jau čia bus dviratis. Ledai. No. Taigi ištirptų, jeigu nebūtų šalituoj. Va, ką jis iš šalituoj ištraukti? Ko ne? Kašė. No. Kašė. Ar tu čia ne over budget? Tai su 5 procentų, jis sakiau Black Friday, nes pirkau už 5 procentų. Kai kietai, žinot ką šią? Ne. Čia į mūsų neišmanų televizorį įkiši ir bus išmanus televizorius su Netflix'u ir su viskuo. Arba galima naudoti maždamai. YouTube'o. Įdomu, ką Mernis dovanojo. O aš dovanojo. O dieve, kokie paslapti. Kam? Bet aš tikrai ištraukiu mandą. Aš irgi tikrai ištraukiu mandą. Ir dėl to Dima nenorėjo keisti slapelis, nes mane ištraukė. Tai tipo... Nežinau, man Dima sakė, kad tu kažkada vasarą sakėjai, kad nori tokio dalyko. Net pas mane buvo toks dalykas. Aš nepamenu, aš tik šiaip pasakiau. Tai aš tikiuosi, kad tu tikrai sakėjai, kad nori šitą dalyko. Tai bent jau apibūdžiu, kad nori šitą. O, geras. O. Igno kepurė. Aš jūsų siunčiau Angliui. Ne? Šitą. Tai va. Ačiū. Kadangi Lina pradėjo keliauti, labai daug. Tai jau čia Lina ištraukė. Tai aš noriu tau padovanoti. Toks kaip bus patogu tau, aš manau. Kažkaip ko toliau atrodo, to labiau, kad aš būsiu tas bedovanos. Nes ir taip nieko nepadovanojo. Aš dėl to klausiu, kaip tau. Čia karaman dabar suvalim nusipirko tokią. Tik tas spalvos. Ir dar Deima sako, gal... Čia žiūri kietas dalykas. Jinai susideda į tokį iš šitą... Kišenį. Jo, kišenį, kur gali pasidaryti kaip finbeksi, ne? Na gerai, o aš ištraukiau. Kažkaip, kai ištraukiau, iš karto jau žinau, ką dovanosi, tai Deimą ištraukiau. Kaip karma is a bitch. Galėdum. Tikiuosi, ko patiks, aš išėkiu, ką dovaną, kuriuos aš pati norėčiau gauti. Andrius sako, aš traukiu, nes komanda, Andrius tipo išradė. Tai taip ir bus šiuo, Andrius ištraukiu. Bet tau patiks tavo dovaną. Bet dydis per dydis. Nes dydelis tikrai. Tikiausiai disposable camera, kaip čia gali dėtis mums nuo. Aš labai gal. O dieve, palo, intimu čia kažkas. Intimisinė. No way! Būnam žiauriai nustebės. Čia tikras... Čia tikras šiltas. Čia ir esi bus dovaną. Ir dar yra. Oi, tu. Ooooooo, kaip cute. Kainytė. Tai dabar galėsiu tavo šitas pasiekti. Galėsiu. Gerai, tai aš dovanoju Andriui. Eik, tu. Eik, viskam, geras, ar ne? Nesitikėjau. Ačiū. Bet kai easy būtų, jeigu žinotum, kad Andrius būtų labiau lengvo. Šiaip easy. Atėjau nupirkau. Kaip tie mazgai veikia, pava? Tam-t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 am-
Ačiū, Deima. Labai gerai. Bet toks kalba yra. O čekį turi? Čekį. O tai gal galim dar traukti kartą? Čia naujakai. Ir tada darau, kodėl rusiškom kalėdom. O kiniškom naujakai. Ir tada velykom. Mokslo metų pabaigai. Mano gimtadienį. Mano gimtadienį. Vala. Mūsų gimtadienį praleidom. Šiandien video buvo toksai. Lukas jau yra nusiminęs, nes jisai baigėsi. Parašykite, ką per kalėdas gavote jūs dovanų. Lukai, ką tu gavai? Štavo ir kitų dalykų. Parašykite komentarus, ką gavote jūs. O aš buvau čia, Talžūnas, ir viso gero.